visai netrukus įvyks rungtynės tarp Utenos Juventus ir Klaipėdos Neptūno ekipų. Danelis Jūringas. Vytautui Šarakauskui puikiai dalinasi kamuoliu varžovų baudos aikštelėje. Neptūno komanda pastaruoju metu išsaugoti savo krepšį sausą nuo varžovų taškų. Jūvingas kaip puikiai iškiša kamuolį ir čia tiesiog nuostabus prieš metimą. Laiko ir laisvės jis turėjo daug. Ovidijus Galnikas išlieja savo pyktį po prieš tai nepasisekusios gynybos prieš varžovų pikenrolą. Dabar turi vienas iš jauniausių Juventus komandos krepšininkų. Čia Džerajus Grantas ir kokia puiki kombinacija tarp Danielio Juvingo ir Džerajus Granto. Lyg už pavadėlio vedžiojasi savo tiesioginius oponentus Danielis Juvingas ir atiduoda kamuolį visiškai galia pataikė savo pirmąjį tritaškį. Juvingas dar sykį atakuoja iš toli ir jau dešimtasis. Ir gali jau bandyti mažinti atsilikimą. Džemaras Diksas ir Vaidas Čepukaitis. Šlovtinas iš toli realizuoja jau antrąjį metimą. Šikšnius perima kamuolį. Jo dėjimas iš viršaus. Įspūdingas Neptūno pasirodymas. Sprendimas. Girdžiūnas Šarakauskui ir jis pabando pataikyti iš toli. Na, šiandien sunku surašė komanda. Net ir susilyginus pergalėmis ir pralaimėjimais. Aukščiau bus Klaipėdos Neptūnas. Mindaugas Girdžiūnas! Ho, ho, ho! Kaip reaktyvinis lėktuvas pakilo į viršų ir krauna iš viršaus Mindaugas Girdžiūnas. Na, galbūt ir užmigdė visą varžovų gynybą, tačiau Kevičius bando dusinti Džemarą Diksą, tačiau Diksas išsinaus kovos. Niekas pati to nesitikėjo, o čia dar viena prasta gynyba prieš derinį 2-2. Aštrus reidas į baudos aikštelę buvo sustabdytas. Girdžiūnas perima kamuolį ir pelno 2 taškus. Nepataiko. Vytas Šulskis vėliau aiškinasi su rungtynių arbitrais, o tie aiškinimai neleidžia pakovoti dėl kamuolio. Loftonas į jų žaidimą derinius. Kita stebėti potencialius kandidatus į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę. Galdikas gauna parašiutą. Galutinis rungtynių rezultatas 98-83.